metų rugpjūčio 8 dienos posėdį. Primenu, kad antikorupcijos komisijos posėdis yra viešai transliuojamas savivaldybės paskyroje YouTube. Gerbiami komisijos nariai, kad mūsų posėdis būtų teisėtas, atsiprašau, tas posėdis vėl nepasileidau į tą eterį. Nežinau, čia kodėl čia vakar įsibandžiau, viskas veikia. Nu, šiandien... Tai gal Raimundai paleidžiam iš naujo? Ne, tiesiog aš įrašą darau, o tas nesusiformuoja strautas į YouTube. Vakar susiformavo, nu, nežinau, kas čia yra. Gerai, tai aš teisiu tada. Gerbiami komisijos nariai, kad mūsų posėdis būtų teisėtas, turime pasitikrinti kvorumą ir ar galėsime posėdį vesti toliau. Kaip žinote, antikorupcijos komisijos yra sudaryta iš 7 tarybos narių, todėl posėdėje dalyvaujančių komisijos narių paprašysiu prisistatyti apie savo dalyvavimą. Audronė Kurienė informavo, kad truputį vėlos. Liudmila Norkaitinė. Esu, laba diena. Darius Virvilas nedalyvaus. Petras Vainauskas. Esu. Raimundas Jovarauskas sakė, o jau yra, matau, Raimundas. Raimundas Jovarauskas. Labą dieną visiems esu. Taip. Kazimieras Šimkus. Esu. Taip. Ir aš komisijos pirmininkė Zita Sorokienė. Posėdėje dalyvauja 6 komisijos nariai, nes Audronė toj pat turėtų prisijungti. Jau matau, kad Audronė prisijungė. Todėl posėdį galime tęsti. Posėdėje taip pat dalyvavo Jurbarko rajono savivaldybės administracijos paskirta atstovė atsakinga už korupcijos prevenciją, savivaldybės finansų skyriaus vyriausiojo specialistė Gražina Ilgevičienė. Posėdžiai protokolos, tarybos posėdžių sekretorė Dovilė Dačkauskaitė. Gerbiami komisijos nariai, pristatau posėdžio darbotvarkės projektą. Projektą sudaro 5 klausimai. Pirmas, darbotvarkės projekto tvirtinimas. Antras, dėl pritarimo antikorupcijos komisijos siūlymų atnaujinti Jurbarko rajono savivaldybės 2021-2025 metų korupcijos prevencijos programos įgyvendinimo priemonių planą. Trečias, antikorupcijos komisijos parengtų pasiūlymų planui atnaujinti svarstymas ir pritarimas. Ketvirtas, dėl prašymo merui pateikimo įpareigoti savivaldybės administracijos atstovę, kuruojančią antikorupcinę veiklą savivaldybėje, Gražiną Ilgevičienę, parengti Jurbarko rajono savivaldybės 2021-2025 metų korupcijos prevencijos programos įgyvendinimo priemonių plano atnaujinimo projektą. Jurbarko rajono savivaldybės tarybai svarstyti pritarimo. Penktas, kiti klausimai. Taigi, periname prie pirmo, atsiprašau, gerbiami komisijos nariai, jūs visą medžiagą, kas buvo įsiusta, jums jie gavo, susipažinot, jinai pakankamai plati yra, ko gero įvertinot, kokį šiandien galėtume duoti pasiūlymus. Jie buvo pateikti elektroniniu paštu, taip pat yra paskelbti ir antikorupcijos komisijai posėdžiams skirto informacinėje skiltyje. Taip pat šios klausimus mes svarstėme birželio 18 dieną komisijos neformaliame susitikime. Tačiau noriu jūs atsiklausti, gal dar turit kažkokių tai pasiūlymų dėl darbotvarkės papildymo. Prašom, pakelkite rankas. Nematau. Norinčių kalbėti nėra, siūlyti taip pat nėra norinčių. Todėl atsiklausiu, ar galime darbotvarkę patvirtinti bendru sutarimu. Taip. Tai galime. Ačiū, darbotvarkė patvirtinta bendru sutarimu. Antras klausimas – dėl pritarimo antikorupcijos komisijos siūlymų atnaujinti Jurbarko rajono savivaldybės 2021-2025 metų korupcijos prevencijos programos įgyvendinimo priemonių planą. Gerbiami kolegos, koks šito mūsų klausimo tikslas? Šiuo klausimu dėl priemonių plano atnaujinimo mes kalbėjom jau turbūt nuo patrudens, nes iš tiesų nuo 21 metų į 24 pabaigą nebuvo planas atnaujintas, nors mes visi, daugelis iš mūsų dalyvavimo įvairiose seminaruose, mokymuose, buvo pateikta daug pasiūlymų, kaip turėtų atrodyti mūsų planas ir panašiai. Ir mūsų pokalbiuose buvo kaip ir apsitarta, kad šitam priemonių plano atnaujinimo projektui jį reikėtų rengti ir reikėtų jį pritarti. Todėl aš čia ilgiau neišvedinėsiu. Jeigu jūs turite kažkokių tai pasiūlymų, tai jūs pasiūlykite, o jeigu ne, tai aš tada kvieščiau pritarti šiam klausimui, kad toks priemonių plano atnaujinimas yra reikalingas. Neprieštaraujam. Nematau. Naujinkim. Bendru sutarimu galima pritarti? Antram klausimui. Taip, taip. Taip. Yra pritarta.
Komisijos siūlymą atnaujinti Jurbarko savivaldybės 21-25 metų korupcijos prevencijos programos įgyvenimo priemonių planą. Taigi, dėkui labai. Dabar trečias klausimas dėl antikorupcijos komisijos parengtų pasiūlymų planų atnaujinti, svarstymas ir pritarimas. Apie šiuo klausimu taip pat kalbėjome anksčiau, šiuo klausimu būtent ir buvo surinktas mūsų neformalus pasitarimas birželio 18 dieną, buvo pateiktas projektas, mūsų bendri siūlymai aptarta, kokiais punktais turėtumėm papildyti šitą planą ir tiesiog nekeitėm nieko tam plane. Įskyrus tik tais vieną punktą, aš paskui pagarsinsiu vieną punktą 17, kad nenuolatos būtų priežiūra, bet pasirinktinai. Taip, kad jūs susipažinot, tačiau, kad būtų aiškiau, aš vis dėlto nesklausiuosi visuomenę, aš norėčiau pagarsinti konkrečiai, kokiuose punktuose yra pakeitimai, o jūs galite savo, kaip sakyti, turimoje informacijoje pasiekti, pasižiūrėti. Galiu pradėti? Taip, yra pirmam punkte, kur yra, pirmam punkte tai bus teisinio reguliavimo trūkumai, gali sudaryti sąlygas korupcija pasireikšti. Čia vykdytojų, stulpelėje vykdytojai, priežiūrą atlieka antikorupcijos komisija. Toksai pakeitimas ir laukiam rezultatų kriterijai, pateikiamas antikorupcijos komisijos vertinimo skaičius. Va tik toks pakeitimas, ten turite rasti savo projektuose, kur buvo pateikę. Šitos pakeitimus ten buvo raudonai pažymėta. Dabar tai penktas punktas. Darbotvarkė, taip, turbūt interneto svetainėse skelbti savivaldybės įmonių įstaigų vadovų išsamias darbotvarkės, papildyta. Darbotvarkės turi būti skelbiamas kiekvienos įstaigos internetinėje svetainėje. Toliau, šeštas. Taip, paskutinėje grafoje papildymas. Skaičiai palyginimui, tai yra užtikrinti, kad savivaldybės interesantai turėtų galimybę pareikšti savo nuomonę apie jos aptarnavimą savivaldybės administracijos tarnautojų ir darbuotojų elgesį. Dabar toliau. Taip, bus dešimtas, palaukit, dešimtam punkte irgi keičiasi, tai aš pagarsinsiu punktą, minutę. Septintas, palaukit, septintas. Aštuntam punkte keičiasi. Tai bus, aštuntam punkte yra viešųjų pirkimų procedūros, dalyvaujančių asmenų nešališkumo laikymosi, konfidencialumo pasižadėjimo pateikimo viešųjų privačių interesų derinimo užtikrinimas. Vėlgi vykdytojų grafai yra pridėta priežiūra pasirinktinai atliekant antikorupcijos komisiją. Dabar devintam punkte. Devintam punkte tai yra komisijos ir darbo grupėse sudaromose savivaldybės institucijų teisės aktais įvairiems klausimams spręsti turi būti įtraukiami tik tie asmenys, kurie neturinti interesų tos grupės klausimams. Tai yra taip pat vykdytojai yra priežiūra pasirinktinai atliekanti korupcijos komisija ir taip pat ten nuolat parašyta, bet atsiprašau, ne šitam pataisime. Viskas gerai, šitam punkte pataisimai tik tokie. Dešimtas. Organizuoti mokymus bei kitus renginius skirtus antikorupcijos švietimui, vykdyti kviesti juose dalyvauti savivaldybės tarybos narius, vietos bendruomenio atstovus ir seniūnaičius antikorupcijos komisijos narius. Taip, taip vykdytojų grupiai lygiai taip pat antikorupcijos komisijos nariai, jie gali dalyvauti ir gali ir priežiūrą kartu vykdyti. Dabar taip, 11 punktą mes išbraukėm, nes tiesiog atkartojama veikla yra 10, 12, 14, 15, 15 punktus, jie šiek tiek skiriasi, bet tas punktas įvardintas savivaldybės gyventojai gana beingi vertino korupcijos apraiškas ir ten patobulinti švietimo programas bendrojo ugdymo mokyklose, skatinti iniciatyvas jų taikymo įdiegimo formas, organizuoti renginius kartu švietimo ir sporto organizacijoms. Būtent tose punktuose, kurias išvardinau, šita veikla yra galima ir nebūtinai tiek išplėsti tai planą.
12 nesikeičia, 14. Organizuoti renginius skirtus tarptautiniai korupcijos dienai paminėti. Mes paliekam, nes būtent ir papildom dar organizuoti renginius kartu, reikalui esant numatyti lėšas. Nes irgi neformaliame sutikime apsprendėm, kad galbūt galėsime pasikviesti ar lektorius ar panašiai, supažindinti visuomenę, supažindinti mūsų įstaigas ir įmonės su antikorupcijos prevencijos naujomim. Dabar taip, toliau nesikeičia niekur 17, čia yra nauji punktai traukiami, tai yra vykdant konkursus į savivaldybės įstaigas laisvas viešas darbo vietas užtikrinti skaidrumą. Įvykdomus konkursus suteikti galimybę dalyvauti korupcijos komisijos nariams stebėtojo teisėm pasirinktinai. Jeigu čia mes matysim, kad kažkur tai kažkas taip yra ir aš manau, čia nieko nesitiks, jo labiau mes pritarim šitam dalykui, svarsim ir pritarim. 18 punktas, tai reaguoti į viešą visuomenės nuomonę ir žiniasklaidos pranešimus ir kitus veiksmus apie vykdomus projektus skelbti specialioje rubrikoje, kokie projektai vykdomi, kokia jų vertė, trumpas projekto pristatymas. Tai tiesiog čia visi tiek savivaldybės, tiek valstybės ir tiek ES lėšomis vykdomi projektai, kad jie būtų skelbiami toje specialioje rubrikoje ir kad žmonės galėtų matyti ir tiesiog matytų, kaip jie pradėti, ar jau pabaigė ir galų gale visos vertės. Bet tiek pasikeitimų antikorupcijos komisijos plano projekte. Tai lygiai tie patys, ką mes kalbėjom neformaliame susitikime. Gal, gerbiami kolegos, turit pasiūlymų? Nematau. Aš kėliau. Ai, man nematyti, čia tiesiog truputį aš nuleisiu. Nesvarbu. Nežinau, aš tą praeitam prasitarime nebuvau, bet mane kažkaip tai tie papildomi klausimai, kažkaip tai nežinau. Pavyzdžiui, priėmimas į darbą, yra įrašai visokie viską, ar mes čia galim kažką tai labai pakeisti, ar pažiūrėti tenai, ar kad pasėdėti, ar tas konkursas nuo to pagerės, ar pablogės, nežinau tiesiog. Yra dar 18 to klausimų dėl tų projektų. Dėl tų projektų visa informacija yra skelbiama savivaldybės puslapiuose, viską, nežinau. Jeigu jūs taip nutarėt, gal reikia, nežinau, bet aš savo nuomonę pasakiau. Ačiū, Kazimierai, iš tiesų mes apsvarstėm visus variantus ir aš manau, nieko blogo čia nebus, jeigu bus tokie dalykai, tai tik paskatins tiesiog, kaip sakyti, nepažeisti skaidrumo principų ir čia nieko nesitiks ir mes tiesiog plačiai pakalbėjom ir buvo pritarta, bet kaip kolegos jūs nutarsiu taip, o dėl tarkim 18 punkto, tai aš noriu tik pasakyti tokį dalyką, kad mes ieškojame, būtent dalyvavo mūsų komisijos nariai ir mes tos informacijos tokios įsamios kaip ir neradom, ten buvo tie projektai paskelbti, bet tie projektai paskelbti tokie, kaip mums susipažinti tarybos nariam, bet plačiai visuomenė, tai ten tiesiog nebuvo tų tokių detalių, kuriais visuomenė domisi ir paskui kyla visokios insinuacijos. Tai jeigu mes negaunam tos informacijos, tai visuomenė to tiek negaus tos informacijos. Jeigu mes tik tai susipažįstam kažkiek, tai kiek kas paskelbta yra. Kazimierai, aš manau, kad mes paskui kalbėsim, aš tai kažkaip negalvoju, kad tarkim yra administracija nusiteikus neskelbti, galbūt tik daugiau paaktyvinsim, įgalinsim daugiau, tarkim, kad tai būtų tiesiog ta informacija pateikiama visuomenė, kad tikrai nebūtų toks susidarytas įvaizdis, kad antikorupcijos komisija nieko neveikia, aš manau, kad čia nieko blogo nėra. Ir čia sakau, kaip komisijos nariai nutars. Nes mes, sakau, čia aš neištraukiau nei vieno iš niekur, čia mes tikrai kalbėjom ir pakankamai plačiai apkalbėjom tą situaciją. Gal kas dar turit pasiūlymų kokių? Nematau, tai ar teikti balsavimui, Kazimierai, jūsų pasiūlymą? Aš tai net nežinau, jau aš gal susilaikysiu nuo tų 17 ir 18, tai va, jeigu jūs už visą balsuojate, tai aš nežinau, kaip čia jūs padarysit, gerai, kaip tą balsavimą. Bet aš Kazimierai, norėčiau teiksiu tiesiog balsuoti, tiesiog kviečiu, aš tiesiog ar įtraukti į planą 17 klausimą. Taip, 17 punktą. Kas už tai prašom, pakelkit rankas.
Vienas, du, trys, keturi. Keturi, vadinasi, Penki. punktas bus įtrauktas. Penki. Penki, Penki, ne atsiprašau. keturi. Penki. 18 klausimas. Ar įtraukti, kad būtų skelbiami visi projektai tiek savivaldybės, tiek... Tik tai noriu papildyti. Gal ir Kazimierui padės aiškiau. Aš čia tiesiog neparašiau, bet aš jį įtraukiu į sekantį klausimą. Mes turėtumėm apsispręsti, iki kokios vertės tas projektas turėtų būti. Tai čia su administracija kalbėsim ir nereiškia, kad mes ten tokius smulkius ir panašiai, panašiai. Be abejo, bus galima apsitarti. Taip. Tai dabar kviečiu balsuoti, kas už 18 straipsnį, kad būtų įtrauktas į planų projektą. Pakelkit rankas. Visi penki, ačiū. Tai taip, dabar tada teikiu balsavimui, kas už tai, kad būtų pateiktas šitas mūsų atnaujintas planas tarybai svarstyti. Penki, šeši, nu, trys, šeši. Ačiū labai. Taip, dėkui labai. Tada mūsų trečias klausimas priimtas. Dabar prie ketvirto klausimo. Ketvirtas klausimas tai yra dėl prašymo merui pateikimo įpareigoti savivaldybės administracijos atstovę, kuruojančią antikorupsinę veiklą savivaldybėje, Gražiną Ilgevičienę, parengti Jurbarko savivaldybės 21-25 metų korupcijos prevencijos programos įgyvendinimo priemonių planą atnaujintą projektą Jurbarko savivaldybės taryboje svarstyti pritarimo. Mes, kadangi negalim projekto, tiesiog galėtumėm rengti, bet aš neusikraukiu tokiais darbais, aš manau, kad mes turim kreiptis į merą, raštu prašyti, kad įpareigotų gerbiamą Gražiną parengti Jurbarko savivaldybės 21-25 metų korupcijos prevencijos programos įgyvendinimo priemonių plano atnaujintą projektą tarybai svarstyti. Buvo galima šitą klausimą pateikti ir dabar tarybai svarstyti, bet kadangi mūsų meras taip pat yra atsakingas jisai už šito plano įgyvendinimą ir jos šiandien atostogose yra, taip kad aš noriu, kad mes sulauktumėm jo iš atostogų, tada pateiksim prašymą, tačiau jeigu mes, tačiau kadangi tai laikos to, ką bus rengti projektui, aš taip manyčiau, kad mes tada gavę atsakymą iš mero ir meras tikiuosi pareigos Gražina parengti projektą rugsėjo mėnesį. Gal turit kas kokį pasiūlymų? Tinka. Nematau. Tai prašom, tada ar bendrų sutarimų galima? Taip, galima. Bendru sutarimu pritarėm ketvirtam klausimui. Ačiū. Ir dabar yra penktas klausimas. Kiti klausimai. Dabar taip, mes mūsų tam neformaliame susitikime kalbėjom, kad kitais klausimais tiesiog atsinešim kokius siūlymus, ateisim, teiksim ir panašiai, panašiai. Tačiau aš tik noriu taip tokia diskusija užvesti, nes gerbiami komisijos nariai, kaip matėte, korupcijos prevencijos plane ir mūsų komisijos veiklos plane yra tokių punktų, kur mes negalėtumėm vykdyti ir prižiūrėti be savivaldybės administracijos pagalbos. Nu, negalėtumėm, nes ten nereikalinga to įgalinimo. Ir tikrai ta administracijos pagalba yra reikalinga. Tam, kad galėtume tinkamai vykdyti tą planą, mums reikalinga jos pagalba. Apie tai, kaip ir sakiau, kalbėjom neformaliame susitikime. Ir aš tai dabar tiesiog, sakėm, atsinešim į posėdį tiesiog tos pasiūlymus, pasinaudodama pirmininkės pareigomis. Aš dabar pirmiausia sakysiu savo pasiūlymus, o paskui, aš manau, turėsit kiekvienas pasiūlymų, kaip, ko reikėtų paprašyti, reiškia, administracijos, kokių priemonių padėti, kad galėtumėm mes tą priežiūrą, kuri mums yra paskirta beveik kiekvienam plano punkte, galėtumėm be rūpešio vykdyti. Aš manau, kad mes pirmiausia tai turėtumėm irgi pateikti prašymą administracijos direktoriui, kad įgalintų šių punktų veikimą. Čia mano pasiūlymas, o jūs paskui pasižiūrėsit. Tarkim, pažiūrėkite į planą penktas punktas. Penktam punkte yra internetinės svetainėje skelbti savivaldybių įmonės naudojo išsamias darbotvarkės. Čia tikrai iškilo ir mums, ir iš ataskaitos teiktos plano įgyvendinimo.
kad praktiškai yra senai šitas punktas, bet jisai nėra vykdomas. Ir čia mūsų komisijos nariai taipogi per neformalų susitikimą jau įvardino, žiūrėjo internetinės svetainės, nėra tų darbotvarkių nei vieno, bet tas yra būtina. Ir būtent darbotvarkių įstaigų įmonių vadovų darbotvarkių įrašymas tiesiog viešai visuomeniai buvo nekart akcentuotas mūsų susitikimuose, mūsų konferencijose, seminaruose. Ir todėl ir mes norėtume, kad, kuo mes rašte prašytume, kad įpareigotų administracijos direktorių įstaigo ir įmonių vadovus tai daryti. Šiuo metu plane yra, bet tas planas nėra vykdomas. Aš manau, kad nesunku, nes visuomenė neturi žinoti, ko užsiima ir panašiai. Dar buvo tiesiog išsakytos tokios mintis, kad, tarkim, kai įstaigo vadovai, tie, kurie rašė, tie, kurie, bet mes praktiškai neradom, radom ten savivaldybės administracijos vadovo, mero ir panašiai, kad būtų plačiau paaiškintos sąvokos darbas su dokumentais. Nes gavom tokių užklausimų ir aš ne vieną gavau ir komisijos narių, kad darbas su užklausimais turėtų būti paaiškinta daugiau ten, darbas su dokumentais. Nes tiesiog paprašyti administracijos direktorius, kad tiesiog padėtų šitą klausimą įspręsti. Kame reikalai čia? Kodėl nutrūko? O, dabar ne. Dabar dėl penkto punkto, taip. Dabar toliau dėl devinto punkto. Komisijose ir darbo grupėse sudaromos valdybės institucijų teisės aktais įvairiems klausimams spręsti turi būti įtraukiami tik tie asmenys, kurie neturi interesų tos grupės klausimams spręsti. Ir tam, kad galėtume atrankos būdu tai daryti prieš pasirinktą komisijos posėdį ar po jo, mes paprašytume direktorius, kad pateiktų rengiamų komisijų datas per mėnesį, tarkim. Kada bus tos komisijos vyksta, kad mes galėtumėm pasižiūrėti, nebūtinai toj komisijoje dalyvauti, tiesiog pasižiūrėti, kad galėtumėm, maždaug, nes tai irgi mes, kadangi priežiūrą vykdom, mes tai turėsim padaryti, tik tais nusimatysim komisiją, kada mes galim tiesiog tas datas. Aš manau, kad mes tas datas apspręsim kitam antikorupcijos komisijos posėdžiui, per tą laikotarpį kiekvienas pagalvosim, kaip galėtumėm pagal tuos plane išdėstytus punktus, kokiais terminais, kokiam datom galėtumėm atlikti tą priežiūrą. Ir 18 punktas, tai būtų taip, kad aš čia, ką ir pirmai pasakiau, kalbėdama apie plano projektą, kad mes taip pat paprašysim administracijos direktorius, kad, tarkim, kai teiks informaciją toje specialioje rubrikoje apie įvykdytus rengiamus projektus, tiek savivaldybės, valstybės ir ES pinigais, kad mes apspręstumėm, nuo kokios vertės. Tai galbūt mes čia tiesiog galėsim pasitarti su administracijos direktorė ir jinai gal pasiūlys, nuo kokios vertės būtų galima tą informaciją skelbti, kad neapkrauti administracinę naštą savivaldybės. Tokie mano pasiūlymai. Tai va, dabar aš tiesiog va, jūs taip pakramtykit gerai, pasižiūrėkit, bet čia tikrai mums, kad galėtumėme lengviau dirbti, čia nieko traukinį neišradom, o dabar norėčiau jūsų paklausti, kur jūs matot plane, kokiu reikėtų mums dar įrankiu, kad galėtumėm tiesiog tą priežiūrą vykdyti ir kurios galėtumėm administracijos direktoriai tiesiog tam rašte pateikti. Ar turit kokių pasiūlymų? Taip, pats Petrai. Jeigu galima. Aš tik tai noriu grįžti prie to penkto punkto ir mes kada kalbėjomės, kad be reiškia vadovai turėtų skelbti savo telefonų numerius. Ojojo, aš taip. Darbo. Ir aš manau, kad aš tikiu, kad jie neturės galimybės, bet kada reiškia kalbėti su atstovu, kuris norės su juo kalbėti, bet esmė tame, kad bent šitą balso paštu išvardyti galėtų esamą situaciją daleiskim ir jis galėtų atsakyti bet kada. Vienas dalykas. Kitas dalykas, galėtų nusistatyti laiką daleiskim, kada yra prieinamas. Nes dabar yra tokių situacijų, kad ir buvo, reiškia, toks atvejis su vandentiekiu, reiškia, avarija.
Visų kitų neina prisiskambyti, o vadovo nėra. Tai visa laimė per administracijos direktorių pavyko, reiškia, surasti juos. Tai čia, aš manau, kad būtų tikrai neblogai. Tai dėkui, Petrai, bet galbūt tada mums šitos irgi paaiškinimus reikėtų įtraukti ir į raštą turbūt, ar ne? Tai, taip, taip. Nes dabar motivuojama, kad, reiškia, dieną naktį turės atsakinėti, ne. Darbo metu vadovas turi būti pasiekiamas. Vienokiu ar kitokiu būdu. O dabar gaunasi, kad vis dėlto savivalė. Ačiū, Petrai, kad priminėt, mes irgi apie tai kalbėjom ir mūsų neformaliuom pasitarime. Aš manau, kad gerbė vadovėlė užfiksavo ir mes vis tiek tą raštą, kai parengsim tos ir vieną ir kitą raštą, mes pateiksim jums, kad jūs iš jūsų pritarimą gauti. Taip, dabar sakykit, kas dar... Dar aš tada norėčiau papildyti Petrą irgi. Mums irgi to pastarimo metu iškilo tokia naujiena, kad ne visi dar vadovai turi, kaip sakyt, kai čia pavadint, ale tos valdiškus mobilius telefonus. Bet kiek čia teisybės, nežinau, galbūt reikalinga būtų pasižiūrėti, bet jeigu neturi, tai aš manau, kad kas ne kas, tiek vadovas, tiek ir pavaduotojams turėtų turėti mobilius telefonus, kurie dabar tikrai naudojami plačiai yra ir galbūt ir apie tai reikėtų užsiminti šitam rašte. Kas dar turit kokių pasiūlymų? Nematau. Tai ar galima pritarti tiem pasiūlymams, kuriuos aš pasakiau ir kuriuos Petras dar papildė, kad jie būtų įtraukti į raštą teikiamą administracijos direktoriai? Bendru sutarimu galima? Taip. Ačiū labai. Taip, ir penktam klausimui pritarta bendrus, atsiprašau, šitiem pasiūlymam pritarta bendrus sutarimu yra. O dabar sakykite, kokių klausimų arba kokios informacijos arba tiesiog pasiūlymų jūs turite antikorupcijos komisijos veiklai? Šiandien visi tylus labai. Tiesiog iš po atostogų dar neatsigavę. Arba atostogauti ruošytis. Gerai, aš matau, kad tiesiog mes ir taip komunikuojam. Aš labai norėčiau padėkoti mūsų komisijos nariams, kad tikrai gaunu atsakymus, komunikuojam, geranoriškai yra sprendžiami tie dalykai. Ir toliau, manau, jeigu kils kažkokių tai pasiūlymų, klausimų, tai jūs tikrai parašysit, išsakysit ir vėl mums niekas netrudo susirinkti į tokį neformalų pasitarimą, aptarti tos siūlymus, ką būtų galima, kokią linkmę eiti toliau antikorupcijos komisijoje, tą mes ir darysime. Na, o dabar pabaigai aš norėčiau tiesiog, kad mes aptartume irgi mūsų komisijos naują susitikimo datą, kada mes galėtumėm, tarkim, antikorupcijos komisijos posėdį surengti. Prašau, atsiprašau, pirmininkė. Aš dabar pagalvojau, kad raštas raštu yra gerai, bet galbūt, kada bus jis paruoštas, galbūt jūs turėtumėt kaip pirmininkė galimybę pati įteikti gerbiamam merui ir tuo būdu paaiškinti kai kuriuos momentus ar padiskutuoti blogiausią atveju, jeigu kiltų kokių neaiškumų. Tai čia toks gerai, raštus, ačiū. Kada surikojas, visada yra veiksmingesnis. Man jūsų pareikštos nuomonės ir tiesiog pasiūlymai tikrai svarbus ir tikrai tą padarysiu. Dar kartą aš noriu pasakyti, kad kai bus raštas ir vienas ir kitas parengtas, aš jį jums išsiųsiu susipažinti ir tik labai, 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 labai prašau atsakymus, ar tai telefonu, bet tai būtų geriausia, kad raštu atsakymus parašytumėt ir tikrai aš pasistengsiu jūsų nenuvilti. Dar kas nors gal norit pakalbėti, tai sakys, čia viena pirmininkė kalba, o čia visi tyli ir panašiai. Aš manau, matau, kad niekas nenorit, jau taip laikas spaudžia namo. Gerai, ačiū labai už tiesiog mūsų konstruktyvų pokalbį, ačiū už pasiūlymus, ačiū už bendravimą ir iki kitų susitikimų. Gerai, viso geriausio. Ačiū jums, viso geriausio. Viso geriausio, dėkui. Viskas, ate.
penkis klausimus per